Nu, mes čia iš pradžio tai netikėjom, galvojom, kad nes ten buvo tokių porą ančių paleistų, buvo ten apie kitus krepšininkus, ten buvo paleistų, kažkaip tai nesinori tikėti, bet paskiau aš susivedžiau tenais tas amerikietiškas žinias, žiūriu, kad tikrai tokia informacija, nu, kažkaip labai liūdna kažkaip taip, nu, kad tiek galėjo žmogus dar nuveikti, tiek daug nuveikė ir kažkaip tai nelaikų kažkas pasiėmė, jo. Kobe Bryantas baigęs karjerą, bet vis tiek su tokia netektim daugelis pasaulyje pripažįsta, kad ir apskritai krepšinis neteko dalies savęs, dalies savo grožio, galbūt taip. Ką iš ties šis žmogus davė krepšiniui per savo ilgametę karjerą? Aš manau, kad vis tiek 5 žiedai, aš manau, kad vis tiek ta tam tikra tokia įdomi, vadinkim, gal jau konfrontacija su Lebronu ir šitą vis tiek jis dar Michael'o sulaukė, dar buvo dar tenais keli metai ir vis tiek, nu, labai didelė pridėtinė vertė ir dabar ir jisai nesustoja, pas manęs jis nesustoja prie to, tai man labai kažkaip tai čia aš dar anksčiau domėjausi kažkaip, kada jisai vat, būtent patapo to ambasadorium kaip ir pasaulio čempionato, tai jis ten labai ten su Kinija draugauja, labai su Kinija ir dabar va čia tokia prasibėgo informacija, kad ten tą žinią ar skaitė, ar sutiko 2,4 milijardo, žodžiu, ten žmonių toj pusėj. Tai va, jis ten turi labai daugį pasikėjų, knygų daug išleidęs yra, nežinau, aš nesu konspiracijų teorijų kažkaip tai, bet esmė, kad, nu, labai buvo, jisai, nu, kaip pasakyti, labai buvo žymus tenais, buvo tas judoji mamba tenais, ten tie kiniečiai ėjo iš proto, ten jo. Na, jūsų karjera su Kobės prasilenkė, truputėlį jis vėliau atėjo, na, bet vis tiek, ką būtų galima pasakyti apie šį žaidėją, apie jo apskritai, na, ir ryšį su Lietuva, su Lietuvos krepšiniu rinktine? Nu, mes prasilenkėm, aš tada atsimu, Sietlą dar žaidžiau, tai dar prieš sezoninės, kažkaip tai prieš Lakers žaidėm, man atrodo, rungtynė Havajose, tenais kaip tik jis dar ant solo sėdėjo, sako, vat, iš high school'o paėmė vaikį, žodžiu, tai kažkaip taip, bet neteko tenais rimtai žaisti, tai, nesako, bet jisai pakankamai šviesos geografijos žinios teisingos ir apie Lietuvą, ir apie mūsų žaidėjus, ir kažkaip tikrai jisai teisingai ambasadoriavo, imkime, atstovavo krepšinį, NBA krepšinį. Turbūt galima sakyti, kad, na, jis buvo ne tik krepšininkas, bet ir didesnė asmenybė. Taip, jisai vat būtent, kad ta Europa jam nesvetima, jisai pats prie jos linko, jisai pats ir kalba, ta pati tokia kaip ir erudicija, žinios yra ir pakankamai tikrai šviesos. Nu. Pasaulis jau pasiekęs, tikrai pasaulis jau.